Prieš nepavyko įgyvendinti nei plano A, nei plano B, tai yra nelaimėti pergalės, nelaimėti pergalės daugiau negu 9 taškų skirtumų. Šitam ruošėmės, šitam nutinkinėjom komandą. Toks vaizdas kartais, kad gal net per daug perdygim, per daug buvom įsitempę skuboti sprendimai ir daug tokių smulkių vaikiškų klaidelių ir tos smulkios detalės, kurių neišpildėm. Manau, kad lėmė pralaimėjimą, o Neptūnas vis tiek demonstruoja gerą žaidimą. Surinkta gera komanda yra ir prieš jo žaidžiant tie smulkus dalykai labai atsiliepia. Tas žemas Neptūno penketas galbūt netikėtas buvo su trim mažiukai šiandien, Mažeika, Jovingu ir Kirčiūnu? Na, jis buvo, vadinkim, taip mums neparankus. Ir, galbūt ne tai, kad neparankus, bet jų žaidimas sklandžiau vyko su to mažu penketu. Ir viena iš pažiūrėjusių, kad jis stabiliau žaidė, turbūt dėl to, kad žaidė mažu penketu. Taip atrodo, kad trūko šiandien kai kurių žaidėjų indėlio. Pavkovičius be taškų, Janavičius tik pirmo dvitaškį pataikė rungtynių pabaigoje, Vasilius pirmoje rungtynių pusėje taškų nepelnė. Kaip jau minėjau, prieš tai žaidžiant su Neptūnu reikia gerai sužaisti rungtynės, neužtenka vidutiniškai. Tas pats Pavkovičius po traumos ir be abejo, tiek Vasilius, nors rungtynių gale prisiminti taškų, tiek Janavičius. Na, šiandien nesužaidė savo geriausių rungtynių, bet pralaimė tai komanda, nenorėčiau išskirti super, kad kažkas vienas kaltas dėl to, kas yra, tai tas faktas, kad turi sužaisti daugiau pagrindinių žaidėjų. Tai dabar žiūrint į lentelę, šešta vieta dar pasiekiama, aplenkti Šiaulius įmanoma? Teoriškai pasiekiama, reikia laimėti dvi pergalės ir tikėtis dviejų Šiaulių pralaimėjimų. Realu? Šansai nedideli, bet jie yra.